Nelabai. Žaidimų nesu labai patenkintas. 28 įvarčiai praleisti yra per daug su Šviesos komandos, šitos dabartinės sudėties komandos Šviesos, sakykime. Tai. Ir toliau tos bėdos, per daug mes klystame. Mes norėdami žaisti aukštesnėme lygyje, kas mūsų laukia dabar su Pilvo rungtynės su Estų komanda ir rungtynės su Alytaus komanda, jeigu mes tiek klysime, mus labai sunku mums. Čia galas sezono, čia nėra ko ypatingai ruoštis, čia yra viskas jau, kas yra, tas yra paruošta. Mes mėginam ištaikyti, kad žaidėjai būtų geriausiai formai, taip daryti, sudaryti treniruočių procesą, kad žaidėjai būtų nepavargę. Ir kažkokių specialių derinių nieko mes neparuošime, visi viskas žino. Svarbu, kad žaidėjai būtų nusiteikę, kad būtų šviežus ir kad mažiau klystumėm rungtynių metu, tai svarbiausia dalykai. Šiaip sužaidėm pagal galimybės, aišku, norėsiu, kad mažiau praleis, nes 36 praleis pakankamai daug. Nors, aišku, žaidimas greitas, bet per tą greitą žaidimą daug klaidų. Tai taip ir gaunasi. Mes 28, praleis 36, biškį per daug. Laukia paskutinė sezono, reguliario sezono rungtynės. Kokia jų reikšmė jūsų komanda ir skaičiuojat, su kuo teks žaisti atkrintamosiuose? Šiaip atvirai pasakius, neskaičiuojam nieko, privalom laimėti paskutinės, nes vis tiek paskutinė komanda Utena. Aišku, jie turi ambicijų, bet vis tiek, manau, kad mes privalom laimėti. O šiaip priešininko nesirinkam skirtumo jokio su kuo žais. Vis tiek komandos yra vienodos ir laimė aikštelėje viskas.